Gimiau 1985, sovietiniai laikai tada buvo linksmi. Nieko nepamenu iš tų laikų, nes mama tada nešiojo su vystyklų. Teko pagyventi 3 metų Kaune, mano gyvenimui buvo tai tik pradžia. Neilgai trukus mus aplankė gandrai, sesytė mažytė, jaučiuosi gerai. Grįžom į Miami prie Šešupės krantų, kur su visa šaika augome kartu. Kiemas buvo lyg antri namai, kur su didelė chebra stumė smagiai. Žydriukas, Šaras, Tulas ir kiti, jūs niekada nebūsit mano pamiršti. Kamuolys bumsėjo, Kašės aikšteliai, kovos tada Birely, Kauno sporto haliai. Kašės kvadratas, Smigė ir Blynas, buvo tada mūsų žaidimų elitas. Nereiktų pamiršti ir kiemo merginų, kurios dažnai nesuprasdavo vaikinų. Dekučiais nuklotos, žalios pievos, oi kokios žavios mūsų kiemo panos. Pinigus atstodavo alyvų lapai ir buvo kepami smėlio pyragai. Ar pamenat, ką reiškia KML, sienos aprašytos? Ir vėl, laikui bėgant kažkas pasiklydo, kažkas tiesiog gyvenime praslydo. Ačiū hebrai už visą tai, todėl brangykime prisiminimus šventai. Buvau tarp tų, kuri šventai tikėjo. Buvau tarp tų, kuris meldė Dievo. Esu tarp tų, kuris karštai myli, gyvena su mintim ir savimi tiki. Svarbiausia gyvenime yra šeima, kuriai mano meilė amžina. Močiutė, mamytė ir sesytė, tai yra mano švenčiausia trejybė. Kas ją pažįsta, neleis sumeluoti. Turiu kičiausią močiutę, galiu tai garantuoti. Laisvę idėjoms tu man davei ir dirbti manęs niekada neprašei. Buvai pagrindinė mano kašio rėmėja, etatinė mano krepšinio kedų pirkėja. Stengdavasi išpildyti mano idėją, nors ir buvo panašiai lekianti į vėją. Ačiū močiutė už kleckelius ir už pačius skaniausius blynus. Dabar mes esame geriausi draugai ir sveikinamės kaip reperiai jau seniai. O dabar pakalbėkime apie mano mamytę. Mama yra švenčiausia ikona, kuri mane lydi visada. Užaugino į mus du, visiškai viena. Nelengva yra vienišos mamos diena. Pamenu, kaip pikti liežuviai tada plakė. Kam žaidžia kašę, tegul eina dirbti. Tegul pagaliau pradeda motinai padėti. Tada tu mane apkabinai ir šiuo žodžius man švelniai pasakei. Siek savo svajonės ir savų tikslų, o aš palaikysiu, kai tau bus sunku. Savarankiškai ir laisvą tu mane auginai. Viską, ką galėjai, mums išdalinai. Mokai išklausyti, žinai kaip patarti, netgi mane moki tokį didelį pabatį. Gyvenom su sesyte, mes kartu dalinomės vienu kambariu. Nelengva buvo tokį brolį turėti, nemažai tau teko ir pakentėti. Teko tau žaisti mano žaidimus, per kuriuos mes apversdavom namus. Grįžta sesytė, verkdama, sako mane nuskriaudė kieme. Aš pakilęs kaip uraganas, vargšas buvo tas nabagas, kuris nuskriaudavo mano sesę. Visi suprasdavo mano pykčio esmę. Myliu tave, mano sesytė, dabar jau tapusią mamytę. Buvau tarp tų, kuri šventai tikėjo. Buvau tarp tų, kuris meldė Dievo. Esu tarp tų, kuris karštai myli, gyvena su mintim ir savimi tiki. Ką užsikūrė krepšinio mašina, kuri iki šiol plaka mano širdyje. Lyja, sninga ar saulė šviečia, niekas nesvarbu, aš savo tikslą turiu. Prakaitą galėjau pilti kibirais, į sportą įsikabinęs savo aštriais nagais. Panukėl Bertaučius gyventi sumokino, negert, nerūkyti, rytusus nevaryt. Teko jo klausyt, ačiū jam sakyt. Treneriui įdomu, esu dėkingas, šio treniruotas be galo darbingas. Nepaprastiems sportams didžią virusą atskirti, o juo labiau juos nurašyti. Dėkingas esu VDU, kuris padėjo žingsniuoti krepšinio keliu. Jankūnas, Kalnytis, Šinlinskis ir Mačiulis, kuris ir dabar mano geras bičiulis. Ne vienas medalis yra iškovotas, trovėjų bagažas įvairiai spalvotas. Anykštis, Kupiškis, Joniškis, Utena, Radviliškis ir mano mylima Sūduva. Tokia yra mano krepšinio kelionė, išsipildžiusi paprasto bičio svajonė. Buvau tarp tų, kuri šventai tikėjo. Buvau tarp tų, kuris meldė Dievo. Esu tarp tų, kuris karštai myli, gyvena su mintim ir savimi tiki. Studentavimo laikus gera prisiminti, linksma ir nuostabu buvo tai patirti. Gyvenom barake, kur gyvenimas virė, nepastebėdavau, kaip greit nusileidau saulė. Buvo naktis ilgesnė už dieną, suorganizavom tusą ne vieną. Ten savo bratką sutikau, kad ilgai su jiem tada supratau. Kuma jo vardas simbolizuoja draugystę, gražią prabėgusią mūsų jaunystę. Tomai, Marčiukai, ar jūs mane girdit? Brolis iš Ispanijos? Kaip pasa, amigos? Myliu jūs tuom ir viskas pasakyta, tegu lieka paslapty, kas buvo pridaryta. Yo, respect. Thank you. Muchas gracias.